esu seniausia lankytoja. Su antro kurso studentė ir... Užsiemu su šilumos siurbliais kondicionieriais. Darbo dienom pardavinėju navigacijas. Labas vakaras, aš Kasparas, šoku pirmą mėnesį, sekasi sunkiai, bet nepasiduodam, stengiamės, linkim, kad daugiau žmonių būtų. Kolektyvas iš vyriškos kompanijos gan nedidelis, reikėtų pagalbos man šitoj sferoj, bet jau čia kaip nuo jūsų priklausys. Taigi užsiemu su šilumos siurbliais kondicionieriais, dirbu jau keli metai ir tikiuosi, kad verslas klestės toliau. Esu seniausia šio klubo profesionalaus lankytoja. Labai patinka šokius, tiesiog negaliu. Ateinu čia, tai man atrodo, kad pas mane šampanas viduje užverda. Tai sveiki, esu Kristina, šoku gatvės šokių suaugusiems komandai. Esu antro kurso studentė ir ateinu čia gerai praleisti laiką ir toliau tobulinti savo judesius ir sugebėjimus būtent šokyje. Labą dieną, aš esu Kristina, šoku suaugusių grupį, o darbo dienom pardavinėju navigaciją su ūkininku. Šitas susijėmimas mano yra pats fainiausias. Ateikite šokti. Ačiū Jums. Gerą vakarą.